Aukšta klasė. Sveiki, čia laida Aukšta klasė ir jos vedėjai Mindaugas Lapinskas ir Raigardas Musnickas. Aukštos klasės žmonės net Lietuvą myli kitaip. Kai mes sėdime išsidrėbę prie televizoriaus, jie skrenda ten, kur vyksta mūšis. Su krepšinio rinktinė į čempionatą. Nesvarbu, kuris vyktų. Kanaruose, Venezueloje ar Majamija. Aukštos klasės žmonės populiarina mūsų šalį. Palikę čia verslus, kartais netgi žmonas, jie būna ten, kiek reikia rinktiniai. Kai kurie negrįžta ištisus mėnesius. Būna, kad ne vienas šioje misijoje ir sveikatą praranda. Kepenis Lietuvai paukoja. Apie tai, kaip padėti Lietuvai darbais, o ne žodžiais, kaip parvežti auksą, kalbame su aukštos klasės traktorininku, ūkininku ir sirgalium Valdu Burniu. Valdai, tenka matyti aukštos klasės sirgalius. Kuo jie skiriasi nuo tokių paprastų sirgalių? Jo, labą dieną, labą rytą, gal kažką ir labą vakarą, sunku pasakyti, langų čia nėra studijai, koks čia metas. Taip, dar aš tai pasakyčiau, aš esu dydis sirgalius, taip galiu pripažinti, bet daugumoje atveju keliauja ir užima to pamišliško sirgaliaus poziciją, tai mano žmona ir sūnus. Bet aš žinoma ir jums... Išsinti. Taip, aš jums irgi papasakosiu daug įvairių dalykų, žinoma, jeigu mums čia užteks laiko, kas susijęs su krepšiniu, su kepinimis ir su pergalėmis. Tai kuo? Atvažiuoja ten tas rungtynes, atvažiuoja ten kiti autobusai, tokie paprastesni žmonės, o kaip jūs kitaip elgiatės? Na, žino, čia turbūt turi būti kraujai, o kiekvienas lietuvis yra nuo pat senų laikų karys, kovotojas, azartiškas tiesiog savo šalies mylėtojas ir taip toliau. O juolab, kada rinktinė pasiekė dar tokių pergalių, tai nu, čia nesiejamas dalykas, jie visi važiuoja kartu kovoti. Jie kovoja vėliavam, kovoja alaus bokalais, kovoja riksniais, žodžiu, kovoja savo buvimu ir yra, aš daug turiu draugų ir iš krepšinio pasaulio, profesionalių žaidėjų ir jie man patys netgi yra sakę, mes kada pamatom, kad ir kažkur labai toli būnam nutolę nuo Lietuvos ir sušmežuoja Lietuvos trispalvė ir ten keli žmonės ten šiek tiek barzdoti, šiek tiek praplykę atsistoja, karingai rėkia Lietuva, nu tai sako, mums dvigubai atsiranda jėgos žaisti. Tu pažįsti, aišku, krepšinio žaidėjus, su kai kuriais net turbūt bičiuliaujasi labai smarkiai. Dainavot kartu gal. taip, tikrai pažįstu ir bičiuliaujamės ir susitinkame ir labai smagiai kartais netgi praleidžiam laiką ir kepsnių pasikepam ir va būtent tada iš vis esu suartėjęs su krepšiniu, va tokiu būdu. Krepšininkams be pigu ateina, pažaidžia rungtynes porą valandų ir viskas, bet sirgalius, jisai nuvykęs ten, jis praktiškai, na, kiek valandų miegate? Miegojama praktiškai nebūna. Miegas būna, va, gal kokį ten pusvalandį ar valandą, jeigu ten ir viskas, nes tu toliau turi, jeigu nuvažiavai į tolimesnę šalį, turi aplankyti laisvų laikų kažkokį muziejų, kažkokias tai žinomiausias vietas. Į biblioteką nueiti. Taip. O mes dar, kaip žinome, sirgalius lydi toks neatsiejamas atributas kaip alaus ragavimas. Tai vat, tai nėra kada miegoti. Bet Valdai, bet iš tikrųjų, juk būti sirgaliumi aukštos klasės, ane, yra didelė prabanga. Nes turėti reikia laisvo laiko, aš matau, kai kurie sirgaliai važinėja nuolat visus čempionatus, ten keurus metus, tai reikia nieko nedirbti ir turėti pinigų, pavyzdžiui, jeigu tu važiuoji Venezuelą dar kažkur, tai kaip čia yra, už kokius pinigus ir kodėl nedirba? Aš pasakysiu taip, yra dvi rūšis sirgalių. Yra fanatikai sirgaliai ir yra vat, nu, žmonės, kurie taip be didelio streso gali sau leisti išvažiuoti toli ir stebėti rungtynės ir palaikyti savo šalį. Fanatikai tie, kurie, kaip sakant, nėra per daug tų pinigėlių ten, bet tai būna, parduoda kažką ten, pasima paskolą, yra tokių atvejų, vat, ir kurie fanatiškai važiuoja ten. Su už vieną paskolą važinėja. Su viena maikute, vienais marškinėliais važiuoja rungtynės. Bet yra žmonės tikrai, kurie išvystė savo verslus, kurie vaikšto su kostiumais, važinėja su prabangiomis mašinomis, o ten rungtynėse, per rungtynes, per varžybas, pavirsta į tiesiog laukinius žmogėnus su vėzdais, ir kurie myli savo šalį ir gali netgi išlėkti su į tą pačią krepšinio aikštelę. Jie vienodai elgiasi krepšinio rungtynėse toj pačioj ložiai, ar ne? Tie labai turintis daug prabangos ir daug pinigų, ir tie, kurie paskolėlę pasijėmė. Tai vat kas yra įdomiausia, kad jie suvienodėja.
ten, tribūnose. Bet tai, taip. Turbūt intelektas nesuvien. Na, intelektas, aišku, kitoks. Iš kai kurių ten žmonių netgi galima išgirsti ir tokių keiksmažodžių, ir kur iš tikro negražiai ir pasisako ant teisėjo kartais, o tie jau, kaip sakant, jau prabangesni. kaip jie nepasitenkinimą savo išreiškia. Kai neįmeta baudų, pavyzdžiui, ką jie sako? Sako, Tu krepšininkė, ne. Negeras žmogus esi. Ne, jų, vat šitų žmonių, kurie yra intelektiški, jau, kaip sakant, labai yra geras metodas. Mm. Jie nesako ten žodžių iš faraidės, iš angliškai, nesako iš baiškai ir taip toliau, bet jie tiesiog kaip jaučiai, kaip stumbrai lietuviškai, bau pradeda. Buuu. Ir labai geras dalykas. Vat. Kultūringas baubimas duoda ten didesnę, kaip sakant, poveikį, negu tas keiksmas baisus ar dar kažkas. Tai nes vis tiek, jeigu ten rusų kalboje keiksis, tai aplinkiniai rusieniečiai vis tiek daugumą žino tuos dalykus ir atsisuks ir pažiūrės į tave kaip į kažkokį tai... Tai kad kažkokia taisyklės etiketo dar yra tribūnos, etiketo taisyklės, gal sudrausminti besikeikiančius rusiškai ypatingai ir nebandot, reiškia, sirgaliau sakyti, tu gadini mums įvaizdį. Žinoma, būna, kad ten per daug kažkas elgiasi, bet aišku, geriau, aš jau sakyčiau, leisti tekėti šitiems įvykiams save tekmenės, žmogus siaudrinės gali paleisti iš alaus to plasmasinio, pripildyto aluminės, nežinai, nes pamatai, kad žmogus jau yra totalus fanatikas, nu tai ten geriau jau duok jam, tegu jis ten nieko nepadarys, tegu rėkia. Paminėjai alų, ten paleidimą iš alaus, kokius dar gėrimus galima vartot, na taip, kad nebūtų su tais plebėjais būrais. Pasineša guminiai, šitą grėlkoj. Pūslėje, tai yra pūslė variantas. Pasineša? Taip, atsineša. Viski. Atsineša ir degtinį, ir viski tokius stipresnius gėrimus. Toliau yra dalykas... O kodėl pusliai nešasi, aš nesuprantu, kodėl grėlkoj nešasi? Nes apsauga tikrina ir šiaip ir negalima įstatymiškai, tai yra pažeidimas. O tai jeigu pamato puslę pas tave tašiai, tai jis pagalvoja, kad pasižiūrė. Ne. Kad sąnarius kauda. Bet čia yra keletas gudrių metodų, kur puslės prisitvirtina prie krūtinės su lipne juosta. Yra kitas metodas medžioklius tokius. O kaip gerit jūs iš jos paskui užsiverčiat, išsitraukiat iš pažasties? Ačiū Dievui, tokią metodą tikrai nenaudotų. Puslė prie krūtinės galima sekti. Kur dar tą puslę galima dėti? Toliau yra medžiotojų parduotuvėse tokie odiniai, tokios kaip skrandos, kaip skilandukai tokie, nu bet jie plokšti ir juos galima pablausdavo čia prisirišti ir galima... Irgi patogiai galima įsinešti. O moteris gali nešti vietoj krūtinės. Ne, bet aišku, geriausia tai yra vietoje naudotis, kas yra, tai tu žinai, nusipirkti alaus vietinio ten, paragauti, palaikyti. Įsipilti degtinės į tą alų. Būna taip. Sumaišyti iš gerk litrus du. Gerai, ar galėtum atpažinti stovėdamas tribūnai, na, pirmą kartą atvykusis ir galiu? Pirmą kartą atvykusi, nu... Ten yra tokių daug sirgalių, kurie atrodo kaip pirmą kartą atvykę. Jie sėdi tiesiog be jokių emocijų, žiūri. Gėrisi žaidimu. Taip, ir jie nei rėkia, nei musikuoja vėliavam, nei ką. Tai toks sirgalius gali atrodyti ir kaip pirmą kartą ties, ir kaip jis jau šimtąjį kartą. Bet jie naudos jokios neduoda. Lietuvai nuo to nei šilta, nei šalta. Ne, mums reikia rėkiančių, mojuojančių vėliavom, skanduojančių Lietuva, kad eitų ta energija ir tas kamuolys geriau krystų į krepšinį. O apsimetėlį, na pavyzdžiui, nori žmogus iš elito suartėti su liaudim ir važiuoja ir vaizduoja, kad atseit jisai yra vienas iš tų. Kaip atpažint va tokį? Kuris nori prie elito prisidėti. Širdy turbūt jis serga už Rusijos rinktinę. Nu taip, jis nori prie elito prisidėti, jis turi paimti pirtį kažkur prie Malėtų, nupirkti bačką viskio gero, pasikviesti visam savaitgalį, nu va ir viskas, ir prisidėjimas prie elito. Prisirašyti paprastai. Taip, nu ir paskui dar sekmadienį kokį, pavyzdžiui, ramiai tyliai pažvejoti. Tai tie sirgaliai tokie nelabai išrankūs yra, ar ne? Jeigu kas norėtų vat, iš mūsų girdinčių verslininkų prisidėti prie sirgalių, galėtų tą į savo sodybą pasikviesti pirti ir jau taptų tikrus ir galiu. Ne, aš nežinau, jeigu šnekant apie mūsų Lietuvos ir sirgalius, bent kuriuos aš pažįstu, tai tu turi būti tiesiog paprastas, normalus,
protingas, neįsišokėlis kažkoks žmogus ir viskas, ir bus viskas gerai. Ir tu tiesiog pabendrausi, pabūsi žmonės tave pažins, supras, kas tu per vienas ir tu galėsi įsilieti į jų gretas. Bet gali būti toksai, kaip sakyt, vienišas vilkas, kaip sirgalius. Ar tu turi būtinai laikytis kompanijos taisyklių su kompanija? Gali būti abstinentas, pavyzdžiui, sirgalius. Taip. Aš dabar pasakysiu, yra vienišas žmogus, kurį netgi jūs galėsit artimiausių metų pamatyti per rungtynes. Tai yra toks pusiau ilgų plaukų, kūdas aukštas vyriškis. Nu, dažnai kartais matomai ten gal sūnus turbūt jau būna, nes irgi kartu kažkoks tai vaikinukas būna irgi serga. Tai jis visada būna vienas ir labai, labai, labai aktyviai elgiasi. Su vėliavom, su atributais visais, su tom tribom. Jis vienintelis. Jis, pavyzdžiui, sėdi, stovi ir serga už komandą ne ten, kur krūva sirgalių susiorganizavę ten jau. O kaip jūs žino, kaip nepataikyti krūvą jūsų tenai? O aš nežinau, vat jis yra vienišas vilkas. Jam matomai jis kitaip viską įsivaizduoja, kitaip mato ir jam nuo to yra labai gerai ir duok dieve, jeigu žmogus taip gerai jaučiasi nu, vienišas palaikydamas. Bet aš manau, jeigu jis nuvažiuotų į kokias Archangelsko, kur ten mieste rungtynės ir taip pavienišautų, tai jam turbūt būtų ne kažkaip tai ten sirgti už komandą. Jeigu nori būti tą tikrus sirgalium, kiek reikėtų investuoti į aprangą, į įrangą, kad na, atrodytum kaip tikras normalus sirgalius? Pilnai užtektų investuoti 200 eurų. Pilnai. Ką pirmiausia reikėtų įsigyti? Tai pirmiausia marškinėliai čia yra. Marškinėliai. O kiek kainuoja marškinėliai dabar? Nu tai aš, jeigu taip imt, ne pigiausia, ne brangiausia variantą, nu kainuoja, nu panašiai kokį 70 eurų. Bet čia jau toks nu, normalus variantas, ne pigiausias. O ko ypatingai už 70, o ko jie ir brangesni, pigesni? Firmas priklauso. Iš kokios medžiagos turi būti pagaminti, kažkokios specialios, ar ne? Nes ten yra, kur prakaitą absorbuoja dar, kur ten tu apsirengęs, nepradėsi. Sirgaliai prakaituoja labai. Taip, tai aš sakau, nepradėsi dvokti, nes yra ten. O su tais pačiais marškinėliais į visas rungtynės eini, ar reikia tualetą turėti atskirą kiekvienom rungtynėm? Ir mėgatės tais pačiais marškinėliais. Jeigu jau ten kažkur viešbutį, tai be abejo būna, kad ten valandėlį nukrenti ir kaip šernas. Bet visiek atsikelis, taigi dušiuką, žinai, tada kitus marškinėlius susidedi. Tai kiek komplektą reikia turėti tada? Nu, krepšininkai bent jau tikrai ne po vieną vežasi komplektą. Ne, tai 3-4 kokius pilnai užtenka. O kai kuriem užtenka ir vieną. Kokių dar atributų reikia? Kokios dar įrangos reikia investuoti? Kokią dar įrangą? Nu, tai yra garso skleidikliai įvairūs. Yra muzikos tokis kaimiškas instrumentas, aš dabar tarkinę vadinas, man atrodo, jis gerai berškia, bet čia daugiau jaunesnis ir gali naudoja šitą. Skudučiai. Pagrindė, nu tai kas yra? Nu tai yra būgnai, yra vėliavos, yra šitie flakonai su triubeliam, kurie duoda labai gerą garsą. Bet pats geriausias yra atributas, tai kaip aš ir sakiau, stipri kompanija ir geras skandavimas Lietuva. Va čia palaikant rinktinį ar komandą, tai čia super. Į žiūronus ir kitą optiką verta investuoti? Na, jeigu eiti į teatrą. Po to. Kur vaidina gražios seksualios pustomis krūtinėmis aktorės, tai taip. O krepšinėje? Reikia turėti tada medžioklinį vinotą. O krepšinėje? Ne, nereikia, nes ten su tais pačiais žiūronais galima susižeisti, nes kada mojuoji rankomis, skanduoji, šokinėji, tai ir ne, geriau nes nežiūrom ten. Kokią kosmetiką ir kokį makijažą merginoms reikėtų naudoti, jeigu nori eiti su sirgaliais? Oi, dabar yra tokių naujovių, kad ten yra, nu, firma aš dabar nenaudoju, nes nesakysiu reklamos, kad čia nebūtų per daug, bet yra tokių dalykų dabar, kur sunkiai nusiplauna, kur nebijo prakaito. Tai vat merginos dabar šilakinės moteris jau žino, ko pasidažyti, viską, aišku, tokių, kad nepasidažiusių nu, nėra beveik visos dažos. Nu, aš rimtas pasirodymas taip, šiaip ar taip. Taip. Ir ypač labai va smagu, kai vėliavėlėms ant žandukų merginos įsidažo, tai iš viso šiaip. Su aukštakulniais galima eiti rungtynes? Ne. Kodėl? Nu, ne, tai hebra už juoks. Dėl ko? Nu, jokingai atrodys. Ar krepšininkų žmonos, kaip žmonės priimat krepšininkų savo gretose, pavyzdžiui? Aš tiesiog pasakysiu, vat, žinot, dėl ko jokingai dėl aukštakulnio atrodys, nes, nu, pašokinėt su aukštakulniais, tai... Vat, gali įsmikti į... Įsmikti ir daugiau neatsmikti. Gerai, o žmonos vis dėlto krepšininkų, kurios važiuoja, jos elgiasi kaip nors kitaip, ar tam pačiam sirgalių būryje būna? Ne, žmonos būna dažniausiai atskirai ten.
aišku, ir. O kodėl jos neina? Porą pažįstu, tai jos ten, nu, tiesiog linkteli galvą, pasisveikini ir viskas. Ir jos pasikėlusios? Ne, jos vat, sakyčiau, išlieka labai ramios, jos jaudinasi vidumi, jos nori, kaip ir pasakyti, atrodyt prabangiai, jas dažniau ten filmuoja, parodo, jos nori, nu teisingai daro, viskas ten labai gerai. Apie filmavimą, ar kaip tas etiketas sako, jeigu prieš rungtynes nueini truputį arbatpinigių duodi operatoriui, kad tave dažniau paimtų ir parodytų tavo veidą stambiu mastu? Tai būna, ne, aš šitokio negirdėjau. Nesidavęs, negirdėjau. Kodėl kai kuriuos rodo dažniau? Ne, aš manau, ten, jeigu sirgalis esi, tai tu gali praeiti liulį pasiūlyti. Na, bet per sakyt, tu nusukęs kamerą. Per televizorių, kai žiūri, vis tiek kažkuriuos rodo dažniau. Ko reikia, kad tave dažniau rodytų? Nu, tai tiesiog pasireikšti, išsišokti. Aš pamenu, buvo akcija tokia labai, labai įdomi, visai būti pavaryk. Tai ten šiek tiek jo buvo parežisuota šiek tiek. Ir labai gerai, labai smagu buvo. O kur yra prabangiau sėdėti? Ar ten su tais visais sirgaliais, ar kartu su federacija? Kaip patekt va ten, kad su federacija galėtum sėdėti? Nu, su federacija, tai čia atskiri dalykai ten jau. O jūs, bet nu, kiekvienas sirgalius gi norėtų ten atsidurti, su federacija sėdėti? Nu ne, ten vis dėlto sirgalius, kada esi laisvas, nepriklausomas, tu rėki su kompanija viską. Ten, jeigu su federacija atsisės, tai, žinot, jau reikia kultūringai, perdėm kultūringai elgtis, būt su kosim, būt su marškinėliais, tam jau tu nepašėliausi. Jo, ten ir bijos yra apsipilti ir limonado, ar ten gira ir visa kita, ir negalėsi pašokinėti ir pariekot. Nu, ten, nežinau. Ausis gerklė po to, kaip jaučiasi po gerų rungtynių? Pačiam, pavyzdžiui, jūs tiek dainininkas po krepšinio gerų rungtynių dar galėtum patraukti ten geriamų užplėšti degtynę, alų, vyną ir ką ten dar. Aš pasakysiu taip, man triukšmas tai tikrai nėra tas, kaip sakant, toksai svetimas dalykas. Koncertai, renginiai, savaitgalį užė pastovė muzikos, bet būna taip, kad ir paėmau kamštukus įsidedu, nes... Per rungtynes? Taip. Ne, aš visada turiu kišenėje juos, nes būna taip, kad kartais už tavęs atsiranda žmonės, kurie, kaip ir sakau, su tom flakonėm triubelėm pradeda pūsti. Mm-hmm. Nu, tai patikėkit manim, kada per pusantro metro pučia šitą triubelę sirgališką, tai jau pramuša bet kokias ausis. O jiems patiems nieko? Ar jie irgi su kamštukais? Ne, jie nusukė nuo savęs, kada nusukės nuo savęs. Kitam jausi, ar ne? Jo, kitam jausi pučia, tada jiem nieko. Jo, aš pats esu bandęs ne kartą pūsti, kaip nuo savęs nusukės, tai viskas tvarkoja, bet kada vat, į tave eina šita visa energija, tai o. Per tas visas, na, triukšmą, sirgimą ir panašius dalykus, na, vat, orientuojatės į kas reikia. Kaip sirgalius po rungtynių sužino rezultatą? Būna, kad ir nesužino. Ne, jokauju. Nu, aišku, viską būna, bet tai... Nu, tai vis tiek reikia. Ten kiekvieną akimirką. O, čia lyko tiek taškų, čia lyko dabar tiek taškų. Nu, tai čia... Tai ten yra, kas praneša rezultatą. Tau beveik net nereikia žiūrėti švieslentę, nes čia yra, kurie pastovi tekis, ten yra tokių hiperaktyvių labai sirgalių, kurie tiesiog vietoj komentuoja viską. Nes šiaip būna dalis tokių sirgalių, kurie visas rungtynės ten su būgnu po vėliavą praleidžia. Nu, tai jau... bet čia jau taip, čia jau yra, nu, jeigu tu esi kareivis, tavo yra toks postas, tu niekur nereiks. Kur atsisės, kad ant tavęs vėliavos neužtemptų ir kad pusę rungtynių tu sėdėsi po ten žalia spalva, pavyzdžiui? Tai čia, žinot, geriausiai pasiteirauti šito ten sirgalių prezidento ar šitų organizatorių visų ir tau jo pasakys, kur numatoma, pavyzdžiui, jeigu ten iš tikro ta bus akcija, kur bus ištempiama ta didžiulė Lietuvos trispalvė, tai be abejo galėtų įsiaiškinti. Bet šiaip tai, žinokit, labai įdomu būna po tą palapinę pabūt. O ten, na, kiek jinai laiko kaba ir tu nematai pusę rungtynių kokie? Ne, ten ją ištempia ir vis pradeda banguoti arba į šonus, arba, nu, kaip ten susitarė, žodžiu, tarpusį. Tai ten, nu, ten kelių minučių būna tik tai. O išsikirpti skylę, kad galvą iškišti ir galėtum žiūrėti? Nu, tada sirgaliai tie kiti iškirptų galvoje skylę pas tą, kuris iškirpo vėliavų skylę. Apie galvų kirpimą mes pakalbėsim po pertraukėlės. Čia Aukšta klasė, likite su Žinių radiju. Aukšta klasė.
Grįžtame į studiją, čia aukšta klasė. Klausytojas mums parašė, klausytojų nuomonė mums labai svarbi. Atsiprašau, kad ne į temą, bet kaip supratau, jūs traktoristas, gavau paramą, kokį patartume traktorių pirkti vikšrinę ratinį. Ūkininkauju Birštone. O, tai žiūrėk priklauso kiek paramos, bet aišku, parama turi būti gera, tai jeigu gera parama, tai siūlau iš karto pirkti John Deere'ą. Ne, bet čia reklamų mums nereikia, bet ar vikšrinė ratinė? Ai, dėl to. John Deere'as ratinis yra šiaip. Palat, ratinis, John Deere'as. Ratinė, nu, žmogui vis tiek aktualus. Palat, dabar aišku, tai žiūrėks iškirčiam. Taip, kaip vardas to ūkiniko, kuris uždavė? Viktoras. Viktoras. Ponas Viktorai, jeigu parama gera, aš siūlau jums įsigyti vikšrinį traktorių, bet guminiais vikšrais yra dabar tokie nauji. Nu, ne nauji išradimai, jie užsieniai senai važinėja. Bet aš kada pradėjau ūkininkauti, buvo DT75 vikšrinis traktorius, mano pats pirmas. Tai buvo fantastiškas aparatas, aš netgi iš Vilniaus žmoną atsivežę su juo, pavyzdžiui, ir pasakė, čia visais varomais ratais. Nesulygisi, ar su Mercedesu važiuoti, ar su vikšriniu traktoriu. O vikšrinis... O da, kondicionierius buvo? Ten tam nebuvo tikrai, bet dabar šiuolaikinėse vikšriniuose yra tikrai kondicionieriai. O dėl ko vikšrinis? Dėl to, kad tai mažiau sumina žemę. Tai ūkininkas Viktoras turėtų pats suprasti, tai tai aš jam rekomenduoju tik vikšrinį pirkti ir dabar tegul užeina internetą, ten tiek pasiūlymų yra, kad dieve mano. Gerai, grįžtant apie krepšinį nuo tų traktorių. Nuvyksta, na, aukštos klasės žmogus, užsiėmė žmogus mėnesiui į tas rungtynes, gyvena čempionate. Kiek vidutiniškai laiko užima išeiti iš tos būsenos, grįžus čia? Na, tiesiog, kad žmonės galėtų planuot laiką, kokios, dar kokį mėnesį čia panašiam ritme gyvensi, ar greičiau? Tai čia, žinot, priklauso, kaip žmogus atsipalaiduoja. Yra žmonių, kurie iš vis nevartoja alkoholio, yra tokių sirgalių, kurie ten, nu, yra. Ar įmanoma, ar tai yra sveika tą daryti? Mano nuomonė, tai nelabai sveika. Ir iškart matosi ant rinktinės rezultatų tokie dalykai. O jie, kurie nevartoja alkoholį, jie elgiasi kitaip ar reikia taip ne, pat? Ne, taip pat viskas tvarkoja, smaginasi. Bet vis tiek mažiau, pripažinkim, mažiau padeda rinktiniai. Na, gal tos bangos spinduliuojančios, gal šiek tiek kitokios, aišku, kitaip išeina. Nes, nu, vis tiek sirgalius asocijuojas tai vėlaus. O nesąmonių kokiu nors iškrečia, tai aišku, be abejo, juk buvo, mes matėme per čempionatus, ten atrodo Ispanijoje, kai mūsų iškius ir galius visų laikydavo kur nors ten dar kažką, tai yra ko prikrečiat, ko nereikėtų, labai veržytės muštis, pavyzdžiui, labai veržytės mušti kitos komandos ir galius, būna? Ne. Ne? Tai čia bet nors mes... yra? aš, aišku, nu, Ispanijoje nebuvau, nežinau, kas ten, kur ten, kaip ten, ką ten, bet yra kita sirgalių grupė, kurie mėgsta pasimušti, kurie mėgsta čia neaukšta klasė. Išprovokuoti. Vat, jo, čia jau mes tada turėtume kalbėti šiek tiek apie kitą sirgalių. Liumpenus. Nu, taip, tai yra kita sakant, grupė sirgalių, kurie provokuoja muštynės, kurie kitoks požiūris. A jie kodėl taip daro? Jie iš kur atsiradė yra? Kodėl jie, kuo jie skiriasi nuo jūsų? Tai yra, kur žiūrėjo mokytojai? Kur jie augo? Kokioj, reiškia, aplinkoj? Aš nežinau, aš manau, kad nu, jeigu jie yra, tai jų irgi reikia. Ir yra ir visose komandose, nu, ir jie kartais ir pasimuša, kartais ir apsižodžiuoja bjauresniais žodžiais, negu kad ten. Kai kas į dūdą krepšininkam duoda varžovom. Kai kas veržiasi jo, netgi žaidėja ten, kaip sakant, užpulti, tai nežinau, man tokie dalykai tai nepriimtini. O krepšininkai sako, ką nors, kas jiems nepatinka sirgalių, pavyzdžiui, elgesi. Nu, buvo čia atvejis, kai braliukai iš Latvijos užvažiavo, man atrodo, kažkuriam, reiškia, krepšininkui Ispanui, berods, reiškia, į dūdą, tai ar toleruojama tokie dalykai yra? Ne, tai be abejo, tai yra, kas yra baisu, tai yra smurtas, tai yra mėtymas, ten būna, kad iš centų mėto, ten iš, nu, iš geležinių, iš tų metalinių pinigų, kaip sakant. Tai čia ir pats baisiausias dalykas, aikštę, kada, taip, kada tu gali sužalo žmogų, tai čia yra pats bjauriausias. Viena yra, kai ten reikia, koks ten irgi ten visiškai prisigėlęs ir piktas žmogus ten kažkokius keismažodžius, o kita yra, kada jau metama kažkokia tai priemonė, pataikoma, neduok dieve, ar jeikia būnagi, kad ir galvų pramušta kiek. Bet tai ten yra turbūt sankcijos paskui varžybų metu sirgaliams ar komandai už tai, kad jūs sirgaliai kažką daro. Dažniausia komanda kenčia. Dažniausiai komanda. O jūs patys sirgaliai drausmėt, ar čia vėlgi aukšta sirgalių klasė, jinai elgiasi normaliai, o tie kiti, reiškia, mėto kapeikas į...
krepšininkus. Ir kažkaip jūs bandot sakyti, nu, vyrukai, ką jūs darot? Mes gausiu baudą mūsų komandą. Ne, dažniausiai ten, kur būna iš sirgalių tos, jau kaip sakant, grupės, tai to nebūna. Tai būna atskiri pavieniai fanatikai, kurių netgi kai negali pastebėti, kas ten ir iš to pinigo paleido ar iš kokio kito daikto metė, nes... Dar vieną gauname klausimą čia. Klausytoje klausia, krepšiniu nesidomiu, bet matau, ten susirenka rimtų vyrų, kaip šitie reikalai? Kokie? Ar merginos dviese, pavyzdžiui, atvažiuoja susipažint? tu dažniausiai tai vežasi ir į savo žmonas, savo antras pusės, kaip sakant, ir jo ten, kas ten būna už viešbučio, kaip sakant, sienų ribų, tai čia jau ten jau vis tiek saugia žmonės, nieks nieko nesikiša ten. Na, bet vis tiek, tu iš tos sirgalių korpuso, tai ten turbūt 90% vyrai yra. Ne, rimtiems sirgaliam ten, kada vyksta rimtos varžybos, rimtas čempionatas, merginas nerūpė. Jiem rūpė atsigerti laus, gerai pasirgti, gerai praleis laiką, merginos jau savo laiku. Parvažiuosim namo, tai atsišlifuosim su to merginom. Apie ką šnekatės? Jūs, nu, vis tiek sakot, alaus gerimas būna, ar ne? Vartojimas toks masinis, ar ne? Ką jūs veikiat be to, kad alų gerat? Nu, kai gerai išgeriat alaus. Rėkiam, skanduojam. Tai gerai, bet tai čia, tai kur jūs rėkiat? Jūs ką, kiekvieną dieną taip? Rungtynės metu, rungtynių metu tai rėkiat, bet kai šiaip po rungtynių, tai turbūt irgi alų gerat. Ne, tai va, aš dar pabaigsiu prie šito sugrįžt, kada klausėt, kaip išeina išėjimas jau po tų visų čempionatų viską, tai kaip ir sakiau, tai yra žmonės, kurie nevartoja alkoholį iš viso, yra žmonės, kurie labai saikingai talų ten va, siurbčia. Na, vienas kitas, aišku, papuola, kad jau ir tas alkoholis jį parverčia menčių šiek tiek. Tai taip ir pasakyčiau, kad nu, vieni išeina po savaitę sugrįžta, kaip sakant, nors jau būna grįžę savaitę, bet pargrįžta iš tikro tik po savaitės. Kiti būna jau trečią dieną jau drąsiai dirba. Atlieka darbinės funkcijas, nes visgi kelionės yra tolimos ir pavargstama, ne vien nuo to, kaip sakant, jau alaus ragavimo ar dar kažko, bet vien kelionė tave išvargina. Bet dažniausiai, jeigu žmogus protingai elgiesi, viską darai su saiku, tai tu jau, sakau, trečią dieną gali normaliai įsilieti į darbą, dirbti, normaliai mąstyti ir planuotis vėl kažkokią tai atrakciją. Jeigu komanda iškrito iš, sakykime, finalo arba ten tų pagrindinių rungtynių... O biletai nupirkti, kokios būna reakcijos, ką darot, jūs einat į kitas rungtynes, kažkaip bandot palaikyti kito komandą, kaip pasirenkat, kurią palaikyti. Nusivylimas, aišku, vyksta. Nusivylimas, bet atrodo, ką darai? Kaip tas atrodo nusivylimas? Nu gerai, tris dienas atrodo tas nusivylimas. Tai man prisikėlė, gerai. Dabar, taip, šitą taip. Nu, tris dienas kokias vyksta nusivylimas. Vylėt nusivylinėjęs. Jo, po to susitaikai su ta situacija. Nu ir ką, galvoju, nu, kitą kartą bus geriau. Ir viskas tiesiog, nu, tai nevažiuojate namo, ne dar kažką, nu, tai dažniau tada... pasivaikštai po žinomas vietas, po aplankai dar kažką, tai bet jau tada be tokio per didelio fanatizmo ten. Jūsgi, iš tikrųjų, visi lietuviai sako, žino, kaip lošti krepšinį, kaip moka, ten krepšinio treneriais vadina, ar ne, bet iš esmės jūs auklėjat krepšininkus, jūsų bio krepšininkai patys. Jūs taktinių schemų patarėt kokį nors. Nes, nu, vis tiek, ten Lietuva, o ir gali arčiau krepšininko yra, tai gali išeinančius pro duris ten atsarginės pasitikti ir gali ir sakyti, kaip jūs išdavėt? Ne, kaip jūs mūsų nuvylėte, dabar turėjom nusivilti. jokiais būdais. Šito nedarom, ne, jokių auklimų nevyksta. Meilė besąlygiška yra, ar ne? Jo, kaip jau ten gaunas, taip gaunasi, gal mintys ir pagalvoja, kad ten vienas ten galėjo kažką geriau padaryti ar kitas, bet kažką tai pamokslaut, aiškinti, tai to nėra, nes, nu, aš žinau, kaip taip, jeigu, pavyzdžiui, aš gročiau ten koncertą ir kažkas prieitų ir po to man sakytų, nu, tu žinai, čia ne taip. Kažkaip jo, tai, nu, man būtų labai nemalonu ir sako, geriau nedaryk nieko to, kas tau būtų nemalonu kitam, tai va, tai va, mano sūnus krepšinį žaidžia, tai aš aišku galiu jam ten pasakyti, nes aš pats esu aukso medalį turės iš labai senų dar mokyklių laikų už krepšinio žaidimą, tai aš va dar sūnui galiu patarti kaip tėvas, bet profesionalam tai tikrai to daryti nereikia ir tai būtų neprofesionalu. Na, duok die, kad visi taip Lietuvą mylėtų, taip Lietuvai aukotųsi, kaip kad aukojasi aukštos klasės sirgaliai, o mes laidą baigiame, susitiksime po savaitės. Ačiū. Viso geriausio, ačiū. Viso. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.